Aš esu baigęs filosofijos studijas, aš esu diplomuotas filosofas. Aš esu menų magistras. Taip, tai aš baigiau aktorinį. Mano studijos ir bakalauras ir magistrantūra baigtos Lietuvos muzikos akademijoje. Universitete aš baigiau taip pat psichologijos studijas. Visų pirma, eidamas į šitą filmaciją, aš tikrai truputėlį įlindau į Google, kad sužinočiau labiau iš tiesų ir truputėlį kai kurias detalės įstrako. Bet ką aš žinojau prieš tai? Buvau, na, toksai iš šalies liudininkas visos evoliucijos Mykolo Riomerio universiteto. Tikrai žinau, kad yra geras universitetas. Aš neperdedu ir nepadlaižiauju. Aš gimiau ir augau šalia Mykolo Riomerio universiteto. Geras paruošimas yra ten. Ką aš girdėjau, ar ne? Kad jis yra Vilniuje. Ir aš visada svajodavau ir sakydavau, va, čia aš kai užaugsiu, studijuosiu ir aš su jais ten mokysiuos ir bėgiosiu. Dar labai faina, žinau, kad daug kas ir fainas patirtis apturi būtent Erasmus dėka. Ir jis yra berods Baltupiuose. Va. Pirmoji superžvaigždė pasaulyje. Pirmasis sekso simbolis. Nebiliojo kino aktorius. Ir jis pirmasis investavo $1 milijoną į įvairias reklamas. Rašytojas. Į kiekvieną miestą jis atvykė, sakydavo, kur yra jūsų kalėjimas. Influenceris, sakyčiau. Savo laiku jisai labai mėgo šokiruoti. Sakydavo, surakinkit mane, užrakinkit mane į kalėjimą ir jisai tada iš kalėjimo magiškų būdų išsilaisvindavo. Oi, puikus profesorius, konstitucinės teisės tėvas. Taip jis buvo teisininkas. Mykolas Riomeris buvo pradininkas Lietuvoje konstitucinės teisės mokslo. Tai vat jo garbiai mūsų universitetas ir pavadintas. Tikėtina, kad Mykolas Riomeris girdėjo apie Gudinį ir galbūt matęs tą garsų į Gudinio triuką. Ar jis jį bandė padaryti, nežinau, ar Kauno mieste įkūręs universitetais bandė studentą surakintą išlaisvint ar pats išsilaisvint, nesu to tikras, bet nenustepčiau, jei Mykolas Riomeris būtų tai padaręs.